passion, everything, it must be on the pitch. Come on, Dad! 1, 2, 3! Mano sprendimas jau baigti savo kaip profesionalo karjerą. Natūralu, ateina laikas, kaip aš sakau, kad ir koks kovingas esu, bet laikas yra neįveikiamas ir tu nori, nenori, kaip mano situacijos net sakyčiau, jisai mane vystė kaip smauglys, taip polieto, žinai, ir galiausiai nugalėjo, ir ką šiais metais parodė ir sveikatą jau, kad tai tos mikrotraumas, atsistatymas sunkesnis, ir tai ženklas, kad reikia šitą savo futbolo gražų etapą jau baigti. Iš tikrųjų, visiškai ramybė, nes, nu, tu pats jauti, kad jau, nu, aš vis tik jau 309 yra ir tiek metų futbole, ir tu jau pats jauti, kad, nu, tu jau viską atidavei, ką galėjai, ir kad kito kelio nėra. Futbolas, nu, čia yra mano širdy ir ta aistra, kokia aš jaučiu futbolui. Nu, gal žmona nesupyks, bet irgi antra mano meilė, tas futbolas. Ir aš kiekvieną dieną aš einu su toks laimingas į tas treniruotės. Ir kai žaidi, ta aistra ta mane veža į priekį. Ir kol turėjau, sakau, sveikatos, kol kūnas galėjo konkuruoti šitam lygyje, tai tol aš ir žaidžiau, o kai kūnas rodo ženklus, kad laikas jau nustoti, tai ir išeini. Tikrai galėčiau pasidžiaugti, kad rinktiniai pavyko tiek rungtynių sužaisti, su svajone, kurią turėjau su Žalgiriu, išeiti į grupę tapus europiniuose turnyruose. Taip, aišku, gal aukščiausias būtų sužaisti čempionų lygos grupę tapę, bet svajonė, gal skaičiau, šita buvo neįgyvendinta, o visumoje tai legionieriaus duonas paragavau tiek Škotijai, tikrai nuostabus prisiminimai mano ten pirma, kaip legionieriaus duona buvo, išvažiavau į tokią tikrai futbolo šalį ir tie buvo pilni stadionai man pačiam tokiam kaip jaunam dar žaidėjui, tai kažkas buvo nerealaus, paskui Ukraina sekė, tikrai irgi buvo aukšto lygio lyga. Ir ten irgi buvo nuostabus prisiminimai ir galiausiai čia grįžau į namus, kur, sakyčiau, šitie metai praleisti buvo gal mano patys laimingiausi. Tai neskaitant paskutiniųjų, bet išeisiu iš futbolo pats laimingiausias. Iš tikrųjų tikrai tiek nesitikėjau, aš šiaip kažkaip, tai būdamas jaunas, galvoju, nu gal čia būtų smagu iki 36 ta žaisti profesionaliam futbole. Bet, nu, tai viskas susiklostė, kad patyriau ten ganėt, man atrodo, būdamas berods 33 tos kryžminių raiščių, ta trauma, man atrodo. Tai va tie metai, tas 7 gal tie mėnesiai be futbolo, man vėl tokia iššaukė kažkokia ta aistra, vėl tokia begalinė, kad ta norą tokia žaisti ir paskui vat, siekimas vėl tapti čempionais, tas buvo užsibrėžtas tikslas, kur mes, man atrodo, yra 3 metus iki to keliavom, tai vis tas norėjosi tapti čempionais ir paskui kūnas leido, dar tikrai nenusileido jaunimui ir mintis ir buvo, kad kol dar bus konkurencingas, to žaisiu. Kai yra įstrigę ir tie ir nusivylimai, aišku, nes futbolas vien tik tais rožėmis klotas nebūna ir vien tik pergalėmis, tai aišku ir nusivylimai buvo tas toksai įstrigęs, kur Astanoje praleidom paskutinę minutę, kai buvom visai šalia, va tas yra įsimintinas, o visumoje, tai kai sunkiai kovėmės ir paskutiniam turė iškovojom tos čempionų tą titulą, vėl susigražinom, tai tas momentas labai įsimintinas ir aišku, tie praeiti metai buvo fantastiniai ir įsimintiniausi. Tai aišku, čia yra svajonė, kad kur tu pradėjai, kur tu užaugai ir
ten pat sugrįžti ir gražiai išeiti. Planuoju išbėgti neilgam laikui, bet savo galbūt tas 13 minučių sužaisti. Kažkaip gyvenime, matot, tokie ženklai susiklosto, kad pats asmeniškai esu iš Dzūkijos kilęs, šaknys, tėveliai iš Dzūkijos ir su Dzūkų komanda baigti savo karjerą, tai tik tais, nu, džiaugiuosi dėl to. Laikas parodys, bet tikrai nenorėčiau nutolti nuo futbolo, vis tik tiek metų praleista futbole. Norėtųsi ir toliau prisidėti prie Lietuvos gerinimo futbolo visos situacijos ir tikiuosi, nu, laikas parodys, kur atsidursiu. I'm so proud of you all guys. Love you. Davai!